Prieš tretą dienų Alytuje galėjome stebėti, kaip į medžioklę atvykęs tingus liūtas tikėjosi, jog grobis pats iššoks jam į nasrus. Tačiau Arnas Butkevičius aikštės kampe, reikia tų taškų Rytui ir kapitonas pagaliau prabyla. Jėgų limitas, Aranitovičius iš vidutinio nuotolio ir 4-3 Alytaus Dzūkija. Mindaugas Lukauskis. Aukštesnė 40% tikslumu, jis meta tritaškius, čia Margiris Normantas. Ta komanda startuos aktyviai, tačiau Alytaus Dzūkija turi visiškai priekį. Dylanas Fry prieš Jervį Williamsą, Fry iki galo, Dylanas Fry plus 6 Alytaus Dzūkija. Jervis Williamsas ima kamuolį puolime ir išprovokuoja Vaido Čepukaičio pražangą, tai verčia taškus. Matoma kyla aukštai, Frajus meta pats ir tai daro sėkmingai, 3 taškai. Dylanas Fry po kamuolio ir tie trupučiai susideda į bendrą labai nemalonę vilniečiams visumą. Polinė kol kas nenusiemė, slys Tarnitovičius, laidos išvengta. Taip, išsaugotas kamuolys ir Justas Furbo. Šį kartą amerikiečio bandymas pasižymėti nesėkmingas. Buva. Ivanas Buvas, veikia tritas Butkevičius. Normantui, Normantas Smitui, Smitas su klavidino Furmanavičiu ir sveikia savo trečią. Pašaknina Radzevičių, tačiau Radzevičius spėja persiorientuoti, o Radzevičius tęsia savo taip. Labai, labai geros atkrintamosios varžybos kolgas šiame sezone, čia darbo Ivano Buvos taškai. 5 sekundės ryto atakai Arnas Butkevičius. Sudėtingas ir taiklus kapitono metimas. Favorito statusą turinčiai ekipai. Ir tuo daugiau pasitikėjimo savimi įgauna nefavoritų. Džošas Niukirgas dar ir įsirėžė į reklaminį stendą. Mindaugas Girdžiūnas atakoje šio žaidėjo faktorius. Atrodo, jog šioje mažesnėje Jeep arenoje veikia stipriau negu kad Avia Solutions Group. Karjeros rungtynės Mindaugui Lukauskiui. Matant jo skaičius šiemet, na, atrodo tikrai dar kitą sezoną galės. Atstovavo Alytaus Dzūkijai. Šį sezoną pradėjo Kėdainių Nevėžyje, bet jo Kėdainiuose nebaigė. Minutę atidaro Luko Ulecko taiklus bitinių metimų. Artūras Jomantas nebesivargina. Ir mes žinome galutinį rungtynių rezultatą. 28 taškų skirtumų. Pergalę čia Jeep arenoje švenčia Vilniaus ryto ekipa.